Ką darytum, jeigu tave ant visos Lietuvos išvadinčiau višta? Trenktum per veidą? Ne, nesiterliočiau rankų. O jeigu tave višta išvadinčiau Lietuvai negirdint ir nematant? Tomai, višta, varlė ir žemės kirmėlė, visi šie žodžiai yra vienodai užgaulus, kai tu juos sakai damai. Ir visai nesvarbu, ar ant visos Lietuvos, ar ant pusės Lietuvos. Įdomu, kodėl profesorius tada supyko, kai kakadu paviešino tokį faktą? Koks profesorius, Landsbergis? Žiūrėk, va ten va viską pamatysi. Seimo narys Mantas Adomėnas išvadino gerbiamą damą ponę panelę Birutę Vėsaitę višta. Kodą? Viešai ant viso parlamento, girdint visiems Seimo nariams. Dėl ko tas konfliktas įvyko? Na, žinot, vyriausybės ataskaitos metu, kai aš sukritikavau aukštojo mokslo reformos pasekmes, jis iš savo vietos pareiškė, kad aš esu vištų višta. Šitokio epiteto Vėsaitė susilaukė, kai iš Seimo tribūnos aršiai kritikavo vyriausybės vykdomą socialinę ir švietimo politiką. Giriamasi dėl aukštojo mokslo reformos. Bet palaukit, ar aukštojo mokslo kokybė pagerėjo? Paklauskite aukštųjų mokslo.